Tai šis kanalas, mano kanalas. Jeigu kažkas čia užsukęs į svečius, mano skalbinių virvės, pradeda bokyti mano džiausiamas skalbinius ir dar neduok dievė matuotis ant pačių savęs, o paskui dar ir versti reiklus komentarus. Oi, matot, jie jiems netinka, šlapiai nepakankamai išgriežti ir apskritai dydis netoks, ar išvirkščiai išvirsti, tai čia ne mano problema. Šiame kanale jūs galite išgirsti tokios informacijos, kuri siauresnio požiūrio žmonėms, individams, gali pasirodyti pagal jų ribotą vertinimą kaip įžeidimai ar žeminimai. Apie tai aš jūs ir perspėju. Seniai buvo rubrikėlė klausimai, atsakymai. Kadangi gyvai dabar rečiau susitinkam, tai atsakysiu kaip kalbantį galvą iš ekrano. Į daugelį klausimų, kurie jau kartojasi, bet jie užduodantieji tuos klausimus nežino, nes nesižvalgia po mano kanalą. Tiesiog pasižvalgia rasti juos atsakymus. Taigi į daugelį klausimų jau atsakyta anksčiau ir ne kartą, todėl nesikartosiu. Turėtume suprasti dar vieną dalyką, kad ne į visus klausimus, netgi kaip kalbanti galva, aš jums čia galiu atsakinėti. Yra klausimų, į kuriuos atsakymų aš negaliu pateikti taip viešai, atvirai, nes po to didelė tikimybė, kad iš vis nebegalėsiu atsakinėti. Kas supratot, supratot, kas nesupratot, smulkiau neaiškinsiu ir ant pirštukų nerodysiu. Po to dažnas taip, dažniausiai komentaruose taip rašo, ko tu toks pasikėlęs kažkoks čia visus ten baranais, avinais vadini, buduliais kažkokiais. Kaip čia jums dabar lietuviškai švelniau pasakyti? Galbūt man padės labiau. Pasižiūrėk šitą vaizdiniuką rusų kalba. По роду своей деятельности очень часто перегибаю. Специально перегибаю. Иногда даже не специально, это эмоции. Но в целом, я считаю, перегибать нужно. Хотя я не думаю, что перегибаю. Но считаю, что перегибать нужно. Потому что, чтобы достучаться до кого-то, нужно привлечь его внимание. Чтобы он действительно сказал, что такое, а? Что такое, пацаны, что это там бахнуло? Вот так должно быть. Особенно до тех, кто вообще спит. Прям реально спит. Их нужно пробудить, их нужно растормошить. Им нужно сказать, что люди вас считают идиотами, люди издеваются над вами, люди смеются над вами. Чего ты в маске ходил? Да ты чмо какой-то. Завтра ты раком ходить будешь. И семью с тобой поставишь так же. Ты холоп. Понимаете? Их нужно бить в больное место, в голое место нужно тыкать. Чтобы до них дошло быстрее, чтобы они очнулись. И поверьте, это так и делается. Потому что если вы будете нудно что-то им объяснять, вы даже их внимание не привлечете. А уж говорить о том, что они задумаются над вашими словами. Причем, если речь идет действительно о дураке, то там и аргументы с логикой не будут работать. Он не знает, что это такое. Он не поймет, он дурак. Он не поймет. Поэтому там надо шлепать сильными словами, чтобы только на эмоциональном уровне можно было на него повлиять. Поэтому, может быть, вы воспринимаете меня категоричным таким, что вот он там этих дураками, этих зомбоящиками, этих там биороботами. Но оно так и должно быть. Это не относится к людям, которые... Это относится к тем самым, которых надо растормошить. Привлечь их внимание. Tai va. Kai užmini ant mozolio ką nors, tada atkreipia dėmesį. Kadangi laikas tai tas resursas, kurio jau nebeįmanoma atstatyti, tai taupydamas aš tą resursą, tą savo laiką, nenoriu kartuotis po keliasdešimt kartų, bet būtent užminu ant mozolio ir vieną, maksimum 2 kartus pakartojant temą, kokią paliečiu. O tie, kurie ateina su tokiais hitražopiškais klausimais, besikartojančiais, tai jiems iš karto ant mozolio minu. Galbūt ir susidaro tas toks įspūdis, kad aš pasikėlęs kažkoks kitų ten atžvilgių, kuriuos bandau mokinti. Ne, aš nemokytojas. Aš tik savo grinai individualios patirties praktinės pavyzdžių rodau, kaip man nutiko. O jau kaip jūs tą mano maikę ten matuojatės ant savęs, man neįdomu. Ir aš atsakau už savo bazarą, o ne už tai, kaip jūs jį supratot. Čia jau pasikartojau velniai žino kelintą kartą. Toliau buvo dar tokių klausimukų. Vienas toks, apibendrinant buvo daugiau klausimų, bet vienas toks apjungiantis visus klausimus į vieną. Kodėl tu garbini Rusiją?
blemba. Jau pačiam klausime toks neurolingvistinio programavimo elementas yra. Tai visų pirma, aš nieko negarbinu. Nu, vat iš to klausimo konteksto galim suprasti, kad tas klausiantysis antiek užzombintas, nu, matyti iš liumpenų mankurtų kartos, pirmosios ar antrosios jau nebe esmė, kad jis neskiria savokų rusas ir tarybinis. Ir pripliusavo man, kad aš garbinu Rusiją. Tai sakau, aš nieko negarbinu, o jeigu ką ir paminiu palyginimuose, nu, laikotarpiui, santvarkai, ten žmogiškose santykiuose, tai palyginu dabartinę padėtį, sakykime, su tarybinių laikų, ne ruszakių laikų, o tarybinių laikų, kuriais aš pats gyvenau, pats mačiau, ir tais tarybiniais laikais buvo vienaip, o dabar yra kitaip, nes pagrindinė priežastis, kodėl aš palyginu, tai yra tie didžiuliai skirtumai, nes per palyginus nedidelį mano tą amželį, jau tris kartus mačiau, kaip yra perrašoma istorija. 3 kartus mačiau. Tai ir palyginu. Tam, kad turėtumėt supratimą, kur mes ritamės, arba kur yra stumiama visa šitą aplinkui. Reiškia, sąlyginai sakant, ar nuo kalno, ar į kalną, ar kažkur link bedugnės kokios, tai vat. Ir nepainiokit ten. Tarybinis, kiti sako, sovietinis. Koks sovietinis? Nu, tai yra lietuviškas žodis taryba. Nu, čia irgi kartuojasi, tai reiškia, tarybiniai laikai buvo, ne sovietiniai kažkokie. Jeigu sovietiniai, sako, tai vadinkit viską tada, va, tas visas. Aukščiausias tarybas vadinkit aukščiausių sovietų, ten teismų kokių nors tarybas, irgi vadinkit sovietai apskritai. Ten. Bet kokias tarybas pasitarimus pasisovietinimais vadinkit. Dar čia vienas, kaip čia pasakyti, iš buvusių grupiokų irgi uždavė tam tikrus klausimus, kad kodėl aš nemoku kalbėti. Nu, kadangi aš skiriu, kas yra susirašinėjimas ir kas yra gyvi pokalbiai, tai šiek tiek paaiškinau, kad vertėtų jau skirtumą tarp susirašinėjimo ir pokalbio. Ir nedaryti išvadų, kaip aš susirašinėju, iš to padaryti tokia išvada, kad nemoku kalbėti. Kalbėti aš moku ir žodžių kišenį neieškau. Gal ir užteks čia taip trumpai, o į kitus klausimus, į kuriuos, sakau, aš negaliu viešai čia atsakyti kaip kalbanti galva, aš pasiruošęs atsakyti gyvų susitikimų metu, o apie gyvus susitikimus viešai jau galiu pranešti. Ir, sakau, visi parašė man į elektroninį paštą, tie besidomintis, kuriems tikrai rūpi, tie mano gyvi atsakymai, jų gyvai užduodamus klausimus. Visą laiką parašau, kur, kada susitinkam ir kitokias ten sąlygėlės susitikimą. Tai tiek tam kartui. Тема мне это уже больше не интересна, потому что эта тема разделяет людей, вместо того, чтобы объединять. Вот на пустом месте начинается. А вот ты шаровер, а ты плоскозем, а ты не веришь, что Земля в форме чемодана, и все. А я докажу, я открою чемодан, а там еще один мир есть. Понимаете, вот из-за этой ерунды люди начинают спорить.